bičiuliai, šventės kalėdos praėjo, laikas tirpsta, iš tiesų turiu tik tais 3 savaitės, daugiau mažiau. Nes kadangi 21 išskrendu į Ameriką, tai iki to laiko turiu viską apsitvarkyti. Susitvarkyti, tai dabar vėl važiuoju pas Pekarską. Truputį, turbūt gal pažiūrės mano sėdėseną ir vairo bei balnelio vietą, nes atvažiuosiu tais pačiais batais, kuriais ir keliausiu po Zelandiją. Tai reikia, kad biškį mano laikysina, sėdėsina koreguotų. Gal ir nieko nepasikeitė nuo Indonezijos, bet visgi yra užsukti. Nes paskui nebus laiko, aš paskui, ką, Ameriko mėnesis, grįžtų į Lietuvą, greit viską susikraunu ir skrendu į Zelandiją, tai jau nebebus laiko dėlioti taškų ant i po Amerikos, tai iki 21 dienos turiu viską pasidaryti. O dabar, kadangi pliusas, mano padangos šiaip vasarinės, nežeminės, tai reikia išnaudoti tą pliusiuką, kad ant ledo nevažiuoti iki jo. Šiandien Petrašiūnuose gyvena. Ir pasidarysiu visus reikalus. Taip pat ir siuntos dar kitos, viena kita dar įkrito į paštą. Tai viską jau susikomplektuosiu į savo viešnagės Lietuvoje. Ir bus ramu. Bus galima tada pasimti dėžį iš kokios dviračių parduotuvės. Ir tada dviratį susimesti dėžę. Užklijuot. Ir pirk bilietas. Bet prieš važiuojant dviračiu, pradžiai apžvelgiam visus daiktus, kuriuos imsiu į Zelandiją. Nu, man atrodo, kad čia nais kaip yra viskas daugiau mažiau. Susidėjau beveik viską, gal tik trūksta keletos smulkmenų Charmy civiliams, ten ciklopas, bens naudų, jeigu jų bus, gal net ir nebus. Ten rankšluostukų, išaudimo dar truputį rūbų, iš Charmy civiliams dar truputį rūbų trūksta. Nu, aš aprangos ir avalynės nedėliojau, visą kitą sudėliojau, kas yra, tai galiu greitai perbėgti savo visą daiktų sąrašiuką, ką aš jinais sumečiau ant žemės. Tai jeigu kalbant apie bazę, tai bazė yra mano artlėbo krepšiai. Aš jūs nusipirkau prieš Indoneziją, tai puikiai veikia ir visiškai lietaus nepraleisdavo jokių su jais problemų. Tada mano mėgmaišiukas daupį. Tai jokių problemų su jo mėgotinas ir prie minusinės temperatūros. Kilimėlis pripučiamas savaime, kuprinė, bet turėjusi kitą 5-11 kuprinę. Kadangi kelionė bus visai haiku ir tokių žygių, tai man reikia kažkokios tokios kompaktiškos kuprinės, kuris susilankstytų ir neužimtų nei svorio, nei tūrio. Tai aš ją dar pasimsiu. Šitą turėjau Indonezijoje, tai pusėvelnio pasiteisino. Mano fleimas, antras ekstrymas, tik tais pasimsiu naują, nes šitą jau mačiasi pasaulio ir ją suėdė termitai. Tai pusė iš tų daiktų susidės į sausą krepšį ir susidės ant dviračio bagažinės. Kalbant apie dviračio mechaniką ir visą priežiūrą, tai turėsiu vieną rinkinuką, tokį rimtą visai. Jeigu nesiniausiai nusipirkau, tai visų dydžių rakteliai galvutės bus patogu. Tada smulkesni rakteliai prieiti. Mano šveicariškas peiliukas legenda nuo 14 metų. Pompa, kur gali pūsti iki 7-8 barų, nes vis tiek. Kai dviratis sunkus, tai reikia visai nemažai barų. Aš įpučiu apie 6 barus, kai mano dviratis būna pakrautas. O jis sveria apie 5-50 kg pakrautas. Šiaip nežinau, reikės paskui po visko pasisverti, kai viską susidėsiu ant dviračio. Gumos su gumoms sutampau. Daiktus ant bagažinės, tai ir vienas būna skirta saulės paneliai, kuri taip pat šiejamu. Dvi atsarginės padangos, kameros, tada mentelės numontuoti padangą, paprasta izoliacija ir power tape'as, kažką reikėtų susiklijuoti. Zateškės, sutraukos, tai čia viskam tvarkyti. Vienas ilgesnis raktelis kartais prireikia. Universalus, nors čia labiau bad conditions.
lubrikantas grandinį, turiu ir atsarginę grandinę. Tada vienos replytės quick linkui sujungti, jeigu grandinė nutrūktų, ir kitos replės tokios universalios, smailios, ilgos, kažką suspausti, paimti. Porą hamutų, porą komplektų stabdžių kaladėlių, komplektas klijų, prie klijų ir lopų rinkinukas susiklijuoti dviračių kamerai, degtukai, raktelis patampyti špikius, beje špikių irgi reikės, dabar turiu tik tais du, reikės daugiau man jų, iš kokių 10, nes būna jie lūšta, trūksta. Čia toks irgi prie ratų komplektėlis, raktelis nusimti pedalus, tai va, būtent jo reikia, kai dviratį ardai. Kitas raktelis įtemti balnelį, sėdynę, ilgų raktelių komplektas, gal biškai per daug čia tų raktelių, šito gal pavyzdžiui tada nereikia, reikės truputį gal paeliminuoti svorio. Lopų rinkinys, čia nais labiau kilimėlių ir juosta, kuris statosi į padangą, į ratą. Nes kai duodi daug atmosferų, kamera labai plečiasi ir tada būna pati ranko lanko rėma trūksta, tas kiekvienas kilutės, tai būtent reikia šitos juostos išsikloti ant dviračio rato pačio lanko. Tai čia turbūt kas liečia tokį dviračio servisą ir gal ir daug ir nereikės naudoti, klausimas. Turėsiu porą GoPro adapterių, vienas ant galvos, kitas ant krūtinės. Ir turbūt tiek žinių, nes GoPro turėsiu vieną. Vieną GoPro su baterijų komplektėliu pasikrauti, Type-C. Du powerbankai, su jais galėsiu pasikrauti ir savo visą įrangą ir kompiuterius. Sarginis telefonas, mano medicina, rinkinukas, tik nelabai tušiukas patogus. Kameros mikrofonų komplektas, vienas ir antras, jeigu kažkas atsitiktų. Pati kamera ZV1, tas pats, kur ir filmavau viską Indonezijoje. InReach'as, bet jį jungsiu tik tais į kalnus, jeigu eisiu. Kompiuterio GPS'as, M7, Vado, Garmino Neemo, man šitas labiau patinka. Kameros vienas kroviklis su baterija. Ir dar šitas kroviklis, dvigubas. Pamiršau pridėti. Prie mikrofono mafai du atsarginiai, kad vėjo nesigirdėtume per mikrofoną. Tada du micro SD atminties kortelės, du blokeliai krauti ir tada rinkinukas laidų. Vienas Type-C rinkinukas, tada USB, micro USB ir USB Type-C. Ir vienintelis laidas Lightning šitam atsarginiam iPhone'ui. Nes dabartinis iPhone'os jau su Type-C, ko tu man tų laidų Type-C labiausiai reikės. Kadangi viską montuosiu su savo laptopėliu, MacBook Pro M1 20 metų, adapteriukas, perskalt medžiagą, pelytė, tai visus vlogus taip pat archyvuosiu savo du hardus, 4 terabaito ir 1 terabaito, vienas ant disko, kitas Samsungo. Dar vienas papildomas adapteris, nes tie laidai mėgsta nusilankstyti ir tada nepersikelia informacija. Ir čia jau drono tokia papildoma įranga, dvi baterijos, bendras kroviklis, hubas, sparneliai, filtrai vienda ir patogus laikiklis, kad droną pagautum kažkur vėjuotų vietovėj. Tada mano higiena, šepetėlis, pastos, barzdaskutis, krapštukai ir šampuniukas, daugiau nieko nereikia. Taip pat pirmą kartą pasiimsiu ir jeigu būtų pritrinimų kažkokių kirkšnyse, tai gali pasitepti balzamų. Visai neblogas tas toks lubrikantas, ypatingai pirmosiam kelionės dienom, kai labiausiai skauda viską ir trina. Vienas trikojis, klasikinis, nedidelis, lengvas. Vienas tikas mano pagrindiniai kamerai, Sonekui. Nusipirku ir mažiuką, GoPro'škės. Tuo pačiu ir trikojais, nežinau, biškai gal per smulkus man jis. Turiu dar kitokių senų, tai nežinau, imsiu ar šitą ar kitą. Šitas truputį jau per ilgas. Tai dar pasižiūrėsiu, kuris geriausia. Vietoj tualetinio popieriaus aš jėmus ir vietėlių į tualetą, į gamtą. Dar čia likučių turiu, tai juos įsimesiu. Mano klasikinė knygelė, kur rašausi savo kilometražus ir kitus reikalus.
Sauliaus Damulevičiaus. Čia priarchivuota normaliai mano. Tai kad žiūrėjo Skandinavijos kelionį, Indoneziją, tai ją tikrai atsimena. Ir Zelandijos žemėlapis. Jep. Turės papirinį žemėlapį, irgi waterproofinis. Tai bus įdomu pasižiūrėti, kur aš ir kaip esu. Aš atskrisiu į Auklandą ir truputį šiauriau Auklando pradėsiu savo kelionę, leisiuosi taip. Tada taip. Čia dar į salelę nusikelsiu. Vėl grįšiu, tada kilsiu aukštyn. Varysiu taip ir tada perimetru iki pat viršaus. Ir tada grįšiu vėl pas Paulių į namus. Taip ir susidarys truputį virš 8000 km maršrutos. Tai manau, tiek daiktų pagrindinių. Sakau, smulkmės dar keletos trūksta dalykėlių. Ir aprangos trūksta. Tai aprangą gal padarys kokiam kitam vloge. Gal čia ir truputį per daug daiktų, kas liečia mediciną ir, manau, dviračio mechaniką, gal kažkiek yra čia per daug. Net nežinau, ko galėčiau apmažinti. Apmažinti visada šiaip galima, tik paskui, jeigu prireikia, jau problemėlė. Laimiai tai, kad Zelandija tokia labai turistinė šalis, ta prasme, iš tos pusės, kad patys vietiniai labai daug keliauja, aktyvus ir tų parduotuvėlių kažkokiu kempinimo prekių įsigyti tikrai yra. Tačiau nebe Afrika, tai bus iš tos pusės lengviau, jeigu kažkas sulūštų, sugestų, pamėščiau, tai galėčiau laikų bėgant įsigyti paprasčiau, negu kokiam Dunojui, kur irgi teko įsigyti savo kilimėlį. Na, bet dar nereikia užmiršti statybų, vežu Mariukui varžtų papildymą. Ir dar laukiam papildymo lentelių lauko ir bus jau kaip ir viskas ok. Tai manau, šiomis dienomis ir užsibaigs pilnai fasadas, tada kipsime į vidų. Papildymas. Tadam. Nu va, nice. Nuliovai. Karšto oro išmetimas tualeto. Nu viskas gražiai čia apsidirbo. Švietimų laidai, navigacinių šviesų laidai išvesti. Viskas gražiai. Dabar liko priekį užsidengti visą šitą perimetrą, aplinkui slidingą ir tada viršus. Čianais ir tas pats gale. Jo. O jau terasai naudosime šitas lentelės. Marius sakė, kažkoks jo bičiulis klausė, kiek čia kainuoja tokio gražaus fasado kvadratas. Sako, nežinau. Čia turbūt ne kvadratas, jeigu skaičiuoto valandų darbo. Bet šiaip jo, kiek jisai čionais pravargo, tai šitą pirmoją, kadangi senelė buvo, tai jai daugiausiai vargo įsitestuot, kaip čia visi tie kampai sueina. O tada jau šitas biškį lengviau, bet ir tai daug vargo. Grubiai kaip senelė tokia, 3/10 grubiai, tiek ir savaitė iš karto dingsta. Taip, nu ką, reiks pasižiūrėti, kaip čia nais įsipjauti. Kadangi čia bus vandens paėmimas, tai mes dar turim čia nais išpjauti tokį kvadratą. Paėmimas bus iš čia ir čia nais bus giliausia vieta. Jo, va tas va gilinimas, štai va čia nais yra. Tas, ta prasme, imsim iš žemiausio taško vandenį, kad visą laiką žinotume, kad čia nais yra to vandens. Reikės tik su Marium pastrateguoti, kaip sukti viršų, nes dar bus daiktadėžės projektuojamos, kad dar papildomai daiktų susidėti. Reikia gyvi. Nu, neįskai visą. Su šventėm, praėjusiam. Ne, tiesi su dvaratuku. Šventai matė oras. Nu, bent sausa visai.
Kaip sekas? Ai, o kaip tik va pasibaigiau vieną dviratį. Mhm. Galvoju, žinai, bet kai tu parašiai, tai gerai, galvoju, darysim šiandien viską. Jo, nes aš paskui, ką, 3 savaitės, tai no. paskui aš jau nelabai neturėsiu laiko. Tai jo, pas mane sausio mėnesį, kai Hebra praėda, ves sportininkai mano, žinai, jo, kai jo. Spėksiu jį paskui. Nu, aš ką, žinau, va, tada, kai pareguliavot prieš Indoneziją, kaip ir viskas gerai buvo, galvoju, gal reikia, užsidėjau tuos batus, su kuriais ir keliausiu iš karto. Bet čia yra neklipsinė tavo. Ne, ne, neklipsinė. Aš ir nevažiuoju su klipsinė. Ne, viskas yra tvarkoj. Tavo matau sėdiniai ten reikia. Jo, parudijo visi varžtukai. Ei, čia žinau. Kniedės. Nuo suraus oro. Nes kai pakrantė varai, ir purslai eina, ir net jo, va tiek ir užtenka. Tai va. Patikrinsim, nes matau, sakau, sėdinė pirmoje dėl, tai jai tempinėti reikės, nes jau labai įdubės. Jo, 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 jo. Tokia, tai va, galvoju, reikia. Taip, mums sudaryk, kaip iškvietų. Susirengiu. Kas pasikeitė po tų 10 000 kilometrų? Nu, visko gali būti. Visko gali būti. Iš tikrųjų, aš dabar dar paskui būtų užsiešęs, pasižiūrėtų. Šiaip va, dabar atvažiavau va, nuo savo, tai labai šiaip smagiai. Aš 1.76. Ups. Jo. Tai reiškia, mes su tavim esam visai to pačiu ūkiu. Tai va, tai, nu, bruksas jisai čia yra jaučio oda. Na jo. Nereikia norėti, čia nori, nenori, bet ją kars nuo kartų impregnuoti reikia. Jo, jo. Aišku, čia balnelis, tai čia yra nepamainomas ir nepalyginamas, čia pas tave 17, ne, truputai 17. Man atrodo, jo. Jo, tai čia tas pats. Standartas pats pagrindinis. Populiariausias. Populiariausias, jo, jo. Neėmiau su tuo tarpu per vidurį. Išsiskečia ilgai. Jo. Nėra labai gerai vizijos. Kitiems dėl vedinimo, sakė, biški maloniau. Nu, gal taip būt, nespaudžia. Matai, odainė iš principo yra pati iš savęs kvipoji. Nu jau jos stažas 10 000. Kaip ir padangų, kaip ir pačių dviračio. Nes aš jį visiškai naują ir atsivežiau į Indoneziją. O padangos čia 10 000 dabar atvažiavė. Jo, 10 000. Bet čia yra švalbės. Švalbė. Švalbė pliusas, jo. Tai čia, tai nestebina, žinau. Tada nestebina. Aš aišku, gal rekomenduoju žmonėm ir... Man biški toks sportinis interesas yra, kiek dar galiu su jom praminti, aš jas taip nusivalysiu ir vešiuosi į Zelandiją. Ir vienintelis dalykas, ką gal, sakykime, rekomenduočiau, susikeisti vietomis priekį su galu. Nu, gal jo. Kaip ten bebūtų, nes galas apie 70% svorio ant galo ir... Jo. Ir tada jos vis tiek dyla labiau. Kuo? Smagiau. Kiečiau. Smagiau, biškiai. Nebe sofa. Ne. Įjungsiu pasipriešinimą. Ai, ne, yra pasipriešinimas. Tai gerai. Nu ką, paminam, biškiai. Nors ant šitos, žinai, kai būna ten tos paprastos sėdinės, tai paprašai. Pamink, atsistok, atsisėsk, jo. O čia tai jau atsisėda į tą poziciją jau niekur. Jo, jau nelabai šiuką. Gerai, laikomės kaip už čia dabar. Ir sustokim horizontaliai žemėj. Gerai, išspaudžiam stabdžius. Ir taip, jo. Nu, nepabėgo čia. Nepabėgo. Čia viskas savo vietoj, bet čia ir neturėjau pabėgo. Mhm. Į va šitas va vietas. Jeigu skausmas metas. Jo, jeigu, sakykim, ir jauti, kad tiesiog, pavyzdžiui, tu važiuoji, tau va čia skauda, pasistumi trupučiuką į priekį ir jisai atlėksta. Ai. Aiškia, balnelį per kokius 4 mm vos pastumti čia, į priekį. Jo. Arba per kokius 4 mm nuleis žemyn. Nes va šitas va kampas, apie kurį pasakojau, jo. Jisai ne 30 laipsnių, jis gali būti nuo, grubiai taip nuo 30 iki 35. Mhm. Tiesiog... Kuo yra tas kampas didesnis, tuo tu gal komfortiškiau sėdi, bet tuo tu biški vatų mažiau sugeneruoji. Taip. Tom pačiom pajėgom. Dėl ko aš stengiuosi pasaudinti tą maksimalų aukštį, bet leistinu. Mm-hmm. Nes jau kaip per aukštai, tada kumpiai pradeda vaikščioti taip, užpakalis skauda, tenais ir visi tie dalykai prasidėjo. Jeigu skausmo, aišku, dar visada visiems sakau dėl va šito skausmo, bet pas tave čia nėra, nes vairas yra pakankamai arti, čia kaip būna vairas. Jo. Ir paskutinis dalykas, skausmas į klubus, tai tada, jeigu jau klubai skauda, tada per kokius 4 mm atgal balnelį. Nu ir labai svarbi va šita pozicija, jo. Reiškia, kad kai atsisėdi, kad jokio čiožimo nebūtų į priekį, nes čia faktiškai yra va tokia va situacija. Aš dabar va atsisėdau, paleidau rankas, aš nečiožiu į priekį, nes jeigu aš čiožiu, man iš karto visas krūvis ant rankų.
Ir man tada, tada tirpimai. Jo, riešus, pirštus ten ir taip toliau ir taip toliau. O čia iš tikrųjų aš įkritau į tą bliūdą, pasilenkiau, pasijėmiau ir važiuoju. Bet aš vis tiek jame sėdžiu. Turi realiai komfortiškai važiuoti be rankų ant dviračio. Jo, va, viskas, aš nevažiuoju, nei čiožiu, niekur, viskas yra gerai. Taip, taip, taip. O labai dažnai būna atvažiuoja žmonės, pasižiūri balnelis biškį pakeltas per aukštai, jisai nusileidęs nosį. Sakau, reikia tiesinti, bet man tada skaudės, sakau, tada per aukštai reiškia balnelis. Nes esmė yra ta, kad jeigu tu pastatė horizontalią poziciją ir teisingą aukštį, tau šitą vietą nespaus. Viskas yra gerai. Čia dažniausiai būna dėl to, kad per aukštai pastatytas, tada leidžia nosį žemyn. Tada krūvis ant rankų, nu ir taip toliau. Jo, jo. Yeah. Yeah. Tai va. Geras dviratis tinkamos tokiom kelionėm. Jo, smagus sudlis. No. Cross-checkas. Toks biški aštresnis jisai, jo bazė biški trumpesnė negu, negu to. Cross-checkas jisai šiaip yra, man atrodo, skirtas net ne tokiam vairui. Jo, jo. Jisai yra dropiniam vairui, tai tada faktiškai imi kokiu vienu dydžiu didesnį rėmą ir tau ilgis kaip ir tinka. Jo, jo, bet man dropinis vairas iš karto peilis vlognant ant dviračio. Aš nekomfortiškai jaučiuosi su dropu ir vieną ranką valdant. Labai nemalonu. O šitas toksai jau... Ok. Tai va, Aurimai, tai kiek ir reikalų. Thank you.